Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Pradėsiu nuo pirmadienio. Sveiki, gyvi Žinių radijo klausytojai. Dar vienas pirmadienis su jumis. Sveikinuosi aš Rita Girdvainytė. Laida Pradėsiu nuo pirmadienio. Ir antrasis epizodas, antroji laidos dalis, pokalbis su Edgaru Martinėliu. Labas, Edgarai. Labą rytą, labą klausytojai. Sveiki, sveiki. Tie, kurie dar nežinote, negirdėjote mūsų pirmosios dalies, galite ją nukeliauti į Žinių radijo archyvą ir pažiūrėti, paklausyti. O Edgarą pristatysiu dar kartą, tai yra jėgos aitvarų instruktorius, keliautojas, kelionių organizatorius, jėgos aitvarų mokyklos įkūrėjas. Tai Edgarai, pirmoji daly kalbėjome apie patį kaitavimą, apie bendruomenę, apie kultūrą, o dabar iš tiesų noriu pakalbėti ir apie verslą. Pats esi susijęs savo gyvenimą apskritai su šiuo sportu. Koks tai buvo sprendimas, ar apskritai iš to galima gyventi, iš kelionių organizavimo, ypatingai dabar, 2020 buvo, 2021, vėl neaišku, kas bus, neapibrėžtas laikotarpis. Kaip nusprendei, kad štai čia jau bus tavo gyvenimas ir duona? Tai istorija šiek tiek prasideda seniau. Mano pirmasis darbas toksai po universiteto laikų, jisai buvo kelionių organizatoriui. Ir pradėjau dirbti kelionių organizatoriui, mes pradėjom organizuoti kelionės po Lietuvą, man atrodo, buvo pirmasis toksai darbas. Tada aš išsilaikiau gido kursus, aš patapau senamiesčio Vilniaus gidų, tada buvo kelionių vadovų kursai, tada aš lydėdavau grupes ir, sakykime, tas kelionių organizavimas, buvimas tarp žmonių, lydėjimas, po to buvom trečio amžiaus universitetas, tai aš keliaudavau su senjorais, buvo Izraelis, Amerika, aš lydėdavau grupes, vertėjaudavau, sakykime, dėliodavau visą tą logistiką ir pagalbą vietoje keliautojam. Man tai labai patiko. Tai buvo mano, aš esu žmonių žmogus, man patinka tos kitos erdvės, kitos šalis, aš kažkaip nemačiau ten didelio labai iššūkio. Ir tada atėjo aktyvus sportas į mano gyvenimą, tai buvo snieglentės pirmosios, galbūt 11 metų, gal 10 plus. Ir tokia buvo pirma mintis organizuoti snieglenčių kelionę į Baltarusiją, tai į Latviją. Labai toli. Labai toli. Ir po to į Latviją ir prasidėjo tos kelionės ir dar labiau patiko viskas. Ir kaip pasakyti dabar, kad ta tokia hobinė kelionių organizavimas extreme ir mano klasikinis turizmas buvo 10% to jau mano active, kas man čia visai labai patiko, o čia tas 90, kuris buvo visai nieko, bet aš irgi norėjau jį tęsti ir aš jį vis tęsdavau ir taip bėgo tie metai ir tas procentų lygis vis keitėsi ir keitėsi, kur vienu momentu aš supratau, kad aš 60-70% savo gyvenimo atiduodu aktyviam sportui, tai reiškia, dėstau, organizuoju keliones, darau kažkokius organizuoju renginius ir aš supratau, tai galbūt įdėti visus 100% savo gyvenimo į tai, kas man neša tą didžiausią malonumą. Plius tai yra netoli mano sferos, kuri man buvo irgi, sakykime, daug metų, ne, kurią aš padariau, dirbau. Na ir aš priėmiau tokį sprendimą ir jo visiškai nesigailiu. Taip, ir tavo pagrindiniai klientai, turbūt net ir sunku pasakyti, klientai bendraminčiai, vėjagalviai, tapo tie, kurie užsiema šito ekstremalių sporto arba kažkokiu kitų aktyvių kelionių siekia. Kaip pastebi, kaip jie atsipalaiduoja per tas 7 dienas, ar atranda kažką, ar galbūt tai yra tiesiog vienintelis būdas pabūti be kompų, be telefonų ir be to skubėjimo, tiesiog vandenyje. Viską, ką tu išvardinai, viskas taip ir yra. Pabūti gamtoje, pabėgti iš kažkur, nusirestartinti, kažkur išsivalyti ir galbūt žmonės jo pasikeitė. Anksčiau buvo tas toksai, gal nežinau, ten all inclusive, daug kažkokio alkoholio, kažkokio pramogų. Tas dabar žmonės jie ieško aktyvios veiklos, kurie galėtų ten, nežinau, juos nunulinti, juos restartinti, ne? Tai tas pats, nežinau, tam Tailando boksas, vieni renkasi kažkokias stovyklas, kaip ir tas, ir kaitavimas jis irgi yra arti to, nes tu būni būtent čia ir dabar, ne, kai tu esi ant vandens, kai tu plauki, žmonės pamiršta turbūt tos rūpesčius, tas problemas, tos kažkokius iššūkius, apkrovas ten, kurias jie turi, ir jie taip, ir dar plus, jeigu tai yra bendraminčių komanda, ne, tai yra 20-30 grupė žmonių, tada jie tarpusavė atsiranda tą sinergiją, kad jie keičiasi, ką jie veikia gyvenime, kur jie plaukia. Ir tada užsimesgavo tas stebuklas kažkoks, kuris yra tas skaitavimas, ne?
Ar tiesa, kad tos tikros atostogos būtent ir yra, kai tu pavargsti, kad iš tiesų žmonės per tas 7 dienas arba šiek tiek daugiau, tai yra beprotiškai sunku fiziškai, ypač jeigu pučia diena iš dienos, ir štai jie grįžta pailsėję, kur yra tas paradoksas, kai tu pavargsti, bet pailsi. Taip, taip tikrai buvo dabar va, Kambo Verdei, tai jeigu prisiminti, jau vienas mūsų ugnį labai gerbiu, jis yra labai savęs spaudžiantis, skaituotės ir pas jau visas rankos išplyšo, pas jau viskas jau suklijuota teipu, aš galvoju, žmogus 10 dieną savo atostogas, jis jau nebegali paimti baro į rankas, ne vairalazdės, bet jis toliau eina ir plaukia. Ko, kas yra tiem žmonėm, kodėl jie taip nori? Nu, turbūt tas vėjo trūkumas arba jo gaudimas, kurį mes čia patiriam, mums negali laisvai sėdėti, nu, tu negali laisvai sėdėti ant kranto, jeigu pučia. Tai mes taip. Turim tiesiog tą lygą, kad mes negalim, nu, gyk pučia, tu turi bėgti, ne? Ir jau ta 3-4 diena, kai jau tau reikėtų daryti breiką, bet tu galvoji, turbūt pasąmonė, juk po to aš grįšiu ir nepūsiu, aš grįšiu ten, nežinau, savo ofisą, ar grįžčiau į kažkokį ten darbą, kur aš tiesiog atsikvėpsiu, tai tu tada spaudi maksimumą ir per tą fizinę iškrovą tu turbūt patiri tą ir nusinulinimą, ir restartą vadinamą, ne, ir tu jautiesi gerai, nu, tu grįši ir pailsėsi. Taip, ofise. Pailsėsite ofise, paskrolinsite ir panašiai. Edgarai, tas vėjo šauksmas, kurį tu paminėjai, ar esi pastebėjęs, kad jisai tampa išbandymu, jeigu, pavyzdžiui, poroje vienas skaituoja, o kitas ne? Kaip žmonės porose renkasi atostogas? Pakėliau akis, atsiprašau, pamačiau, kad Lietuvoje sninga, tai sveikinu visus su pavasariu. Tai kaip keičiasi kaitavimas ir santykiuose, jeigu, pavyzdžiui, vienas žmogus skaituoja, o kitas ne, ir abu važiuoja į keliones? Kelionėse, tai aš manau, kad tai yra labai suderinama, ypač jeigu tai yra šiltieji kraštai, ne, ir, žinau, žmona gali vyras degintis, plaukyti baseinę, skaityti knygą, tai čia viskas yra cool. Aš sakyčiau, didesnis iššūkis yra su Lietuva. Tai kai ypač tau reikia važiuoti tos 300-400 km dėl vienos dienos, arba tau pučia, tai čia reikėtų jau... Kaip aš sakau, dirbti to klausimų savo keliautojais, nes tai man pasako, kaip čia dabar bus, aš sakau, jeigu įmanoma bandyti įtraukti, nes kai tai yra abu jau, arba bent jau duoti, nes nebūtinai tas žmogus turi kaituoti. Būna, kad antroji pusė neatvažiuoja ir jinai puikiai jaučiasi, leisdama laiką kartu bendruomenėje, ten bendraudama, nežinau, gamindama, ten tiesiog būnant ten, tai jau yra gerai, nes jūs esate šalia, nes jeigu prasidės tie tokie, labai didelis laiko tarpas praleistas atskirai ir tada jau sakys vienas poroje, nu, ką tu čia darai, galbūt to kaitavimo tavo ir per daug. Iš tikrųjų, reikėtų bandyti abiem tą hobį atrasti, nes yra ir šeimų, kur 3 ir 4 žmonės kaituoja. Taip, ir vaikai, ir visa šeima. Nes kai vėjo šauksmo jaučia tik vienas žmogus, tai tada tikrai visa šeima gali būti tokiam papildomam strese ir net ne iki galo galbūt jo nesuprasti. Galų gale antros pusės atkreipkite dėmesį, mums labai reikia jūsų, kad pakeltumėt ir nuleistumėt aitvarus. Tai yra labai didelė ir svarbi pareiga, kurios tikrai, tikrai ne bet kam norim patikėti, ar ne? Tu dažniausiai tave buvo galima sutikti Kintuose. Man siejasi būtent tavo vardas su Kintais. Šiais metais jūros potas atsirado ir tarsi persikėlėte labiau prie jūros. Man atrodo, kad jūs tarsi atgaivinote Monciškės. Galbūt aš klystu, galbūt jos ir anksčiau jau buvo tų tikrų bangų mėgėjų meka Lietuvoje. Bet kaip tau pačiam Kintai, Monciškės skirtumai lagūna ir skirtumai bangose? Kur tu labiau save randi ir kaip ta infrastruktūra ten susikūrė? Taip, tai dabar su Monciškėm tiesiog buvo tokia idėja, jau kokie, nežinau, 4-5 metai mes vis apie tai kalbėjom, kad reikėtų jūrinio spoto, ne, jūrinės mokyklos, šiek tiek infrastruktūra. Taip susidėliojo, kad mano bičiuliai tenais buvo jau kelis metus ir paskambino man ir sako, vat, yra tokia galimybė, darom. Nu, ir mes sukirtom rankom ir tai buvo už praeitų metų spalį, kai mes pradėjom viską daryti. Jau, sakykime, planas, vizija, ne, kažkoks kaip tai turi būti, tada tai mes turėjome išvažiuoti, korona mus evokavo ir mes nuo balandžio mėnesio ten kartu statėm su statybininkais tą visą jūros plotą ir jisai gyvavo pirmus metus, ne, tokia, sakykime, jūrinė kaitavimo mokykla, parduotuvė, viešbutukas ir aktyvaus laisvalaikio centras. Tai metai buvo labai sėkmingi, mes labai džiaugiamės dėl atgyvinimo, tai
negaliu pasakyti, čia galbūt turbūt labiau bendruomenė, jeigu tu tau tai pasirodė, tai jau sako geras ženklas, kad mes tau prisidėjom, tai mes džiaugiamės dėl to. Tai galbūt mes tiesiog daugiau apie tai davėm žinoti, daugiau tos soc medijos dar kažko, bet šiaip ten bendruomenė jau yra 20 turbūt viršaus metų, kur yra susibūrusi, ne, Monsiškių kaitotojų ir būriuotojų bendruomenė, ir labai didelė, plati, draugiška, ten viskas yra labai liuks. Dabar dėl kintų, tai su kintais viskas yra super, net bendradarbiaujam, aš labai gerbiu, myliu Lauryną Jodešką, ne, kintų vadą ir mūsų turbūt Lietuvos kaitavimo, nežinau, gūrų, tai su juo mes ir toliau bendradarbiaujam, mes vežame dalinai ir mokinius kaituoti, kaip pač kurie ten water start, arba kuriem yra šiek tiek sunkiau jūroje, tai tas energija, jinai visada yra, tas pas žmonės, kurie jau mario atsikandė ir jie nori važiuoti, jie atvažiuoja pas mus į pajūrį. Ką tu rinktumės pats dažniau ir kuo skiriasi šitos sąlygos bangose ir lygiame vandenyje? Aš šiek tiek pasidalinsiu, kadangi šitą temą jau palėtėm, tai apie jūrą, ne, kai mes atėjom jūrą mokinti, man teko daug pasaulio, sakykime, sąlygų mokinti arba stebėti, kaip mokina mokyklos, šiek tiek gilintis į tai. Ir kaip mes palėtėm Baltijos temą, aš galvojau, kad nu, dabar tai bus, nes aš mačiau, ką Baltija tokia pykta, nes aš visada atvažiuodavau plaukti downwindus, nes aš su Marinus, ne, Mariuose pragyvenau ten 7-8 paskutinį metą ir plaukiau daugiausia ten, o prie jūros atvažiuodavau, kaip pūsdavo virš ten 10-12-15 metrų, mes plaukdavom downwindus iš vienos vietos į kitą, ne, tai su tom vieną kryptim vėviniam lentom. Nu ir čia jau į pajūrį, mes jau persikraustom, jau darysim tą projektą, aš galvojau, nu, bus čia reikalų. Labai bus daug iššūkių, ir komandą mes rinkomės, ir kartu ruošėmės, ir daug labai diskutavom, ir sėmiausi, sakykime, patirties iš sudėtingose spotose dirbančio mokytojų. Bet realybė buvo tokia, kad jūra mums buvo labai draugiška. Ir mūsų klientų, pavyzdžiui, pats požiūris man labai patiko, nes daugelis ateidavo, jie sakydavo, kad vat, noriu plaukti tik tai jūroje ir noriu mokintis jūroje. Tai mes pradėdavom su jais mokintis ir buvo sąlygų, kur jūra buvo tikrai labai labai nuostabi. Aš nekalbu apie piktą jūrą, ne, 3-4 metrų bangas, tada jau tikrai ten išsikočiojus ar ten dviejų ir didžiulį labai vėją. Vienareikšmiškai tada mes ir klientams siūlom tą dieną važiuoti prie marių. Bet jeigu jūra yra su kažkokiu šoniniu vėju, ten side on shore ir ta bangelė yra nedidelė, tai joje mokintis yra tikrai nesudėtinga, tai yra sudėtingiau negu marės, bet tai tikrai nėra neįmanoma arba ten labai labai daug reikalų gauti. Vienareikšmiškai ne. Tai sakykime, aš buvau labai nustebęs tuo, kad daugelis žmonių pasirinko būtent mokintis jūrą, ypač vat, vietinė bendruomenė arba kas gyveno, kurie jiems net neįdomu buvo, jie net nepriėmė, sakykime, to pasiūlymo, gal jūs norėtumėt važiuoti prie marių, nes mes ten vis darydavom kažkokį reisą, su dalį mokinių važiuodavom. Tai jie sako, ne, aš nenoriu, aš būtent noriu išmokti jūrą. Ir gal toks pavyzdys, kuris labiausiai man patiko, kurį aš pasakojau, vat išėmė, tai buvo mergina iš ten merginų stovyklų. Mes per 3 dienas, per 7 valandas, jinai plaukė jūroje, krisdama šiek tiek pavėjui, į kairę ir į dešinę. Tai vat, nu, man tai buvo labai didžiulis įvertinimas, sakykim, tų sąlygų, kur jinai išmoko, kad yra 7 valandos, jūroje 3 dienos ir mergina išplaukė. Tai ir parodo, kad noras yra svarbiausia, o sąlygos yra tik detalė. Tai Marios vienareikšmiškai bus lengviau, bet jūro idėjus, bet tada klausimas, vat, ką daro žmonės po to, ne? Jie išmoksta Marios, išmoksta tokius šiek tiek šiltnamio sąlygomis ir jie dažnai bijo tada sudėtingesnių sąlygų. O tie žmonės, kurie išmoksta sudėtingesniems sąlygom, jiems yra atviresnės, platesnės sąlygos. Taip, taip. Taip pat reikia pagalvoti. Ką patartum tiem, kurie sako, kad Lietuvoje kartais visą sezoną mokantis neišmoksi tiek, kiek išvažiavęs į užsienį, ten, kur tikrai pūs ir tikrai galėsi visas tas dienas mokytis. Čia yra tame logikos, pavyzdžiui, kad kokiam vilniečiui važinėti į Svencelę arba į pajūrį 300 km dėl galbūt vėjuotos dienos Lietuvoje mažiau verta, negu iškeliauti į kažkokią tai užsienio stovyklą ir ten pasimokyti garantuotai bent 7 dienas. Taip, tame tikrai yra logikos ir tame yra tiesos, nes gali, nu, kaip ir tu puikiausiai žinai, gali būti vasaros mėnuo, kur mes gausim nulį vėjo, ne, o vat išvažiavęs į 7-8 dienų kelionę į užsienį,
statistiškai 60-70% vėjuotų dienų tu gausi, tai to ir pilnai pakanka, nes žmogui nereikia iš septynių išplaukti septynės, ypač tas, kuris pradedantysis, nes jis po to parkris ir sakys, aš daugiau to gyvenime nedarysiu, nes čia kažkokia kankinė. Tai sakykime, tas 3-4 dienos po porą valandų per dieną, to pilnai pakanka, kad jisai jau išplauktų, kai kuriem negi patinka, kad jie pataptų savarankiškai ir saugus plaukikai. Taip, mes pradėjome kalbėti apie darbą, apie verslą, tai labai noriu vėlgi laidai einant po truputėlį į pabaigą. Tavo darbas, tavo hobis, tu šitos dalykus sudėjai vieną, ar buvo laikas, kai galbūt gailėjaisi to, nes tikrai, tikrai girdžiu ir labai iš patikimų šaltinių, kad instruktoriai kartais patys labiau nori plaukti negu mokyti, organizatoriai kelionių kartais patys labiau nori džiaugtis kelione negu kuruoti visą grupę. Ar tenka tau su tokiu vidiniu konfliktu susidurti aš ir mano pomėgiai ir hobis ir mano darbas? Buvę mano gyvenime, manau, kad tai yra irgi labai normali tokia reakcija, kai tu gauni perkrovas. Tai čia kaip ir visur reikia ieškoti balanso. Tu turi, nu, jeigu tu jau tiek dienų nesugebėjai paplaukti, tai galbūt reikėtų susimažinti tas pamokas. Ne? Jeigu jau tu matai, kad neįmanoma susimažinti tų pamokų, tai galbūt reikia paukoti, nežinau, miego vieną kitą valandą, atsikelti šiek tiek anksčiau ir pačiam praplaukti, nes tai yra pamatas to, kodėl tavo veikla tave čia atvedė, ne? Nes tu negali, jeigu tu darai tai, nes tau labai patiko kaitavimas, bet jau kaitavimo nebeliko tavo gyvenime, o liko tik tai, nežinau, rūpestis svečiais ir mokymas, ir tada pas tave jau kyla klausimas, tai kaipgi čia yra, tai va čia reikėtų turbūt ir palinkėčiau instruktoriui kiekvienam, nes mes jau daug apie tai esame kalbėję ir su komanda ir panašiai, galbūt tada paukoti pietų pertrauką, galbūt tada atsikelti šiek tiek anksčiau ir padaryti, dėl ko tu čia esi, ne dėl ko tu labiausiai to praplaukti, juk tai užtenka, yra sesija, ten nuo valandos iki dviejų tu atplauki ir tada tu gali su čizu būti su mokiniais ir būti, nes tu jau gavai tą emociją, dėl ko ten buvai. Tai sakykime, tie dalykai mūsų aplanko ir mes tikrai ne vieną kartą jau turėjom su jais, kaip čia pasakyti, tokį iššūkį, susidurti, kodėlgi aš tai darau, kodėlgi tai vyksta, bet tada tu atsakai savo pamatinius klausimus, man tai patiko, tai aš atvedžiau, tai tiesiog reikia surasti tą balansą, kai surandi viskas puikiai. Taip, o ką dar tenka aukoti? Galbūt kai kas pasakytų, kad neapibrėžtas gyvenimas, na štai, Edgaras daug keliauja, Edgaras daug kaituoja, važinėja tarp Vilniaus ir Klaipėdos ir Pajūrio ir taip toliau, gal Edgaras bėjusi pareigoti? Gal kažkas kalbėtų taip, kas yra tas dalykas, kurį vis dėlto pasirinkus tokį gyvenimo būdą, teks paukoti turbūt? Turbūt kažkokį stabilumą, nes tas vėjo gaudimas, jisai turi savo ir tokį kreizį, ne, kažkokio nebebrėžtumo, bet to pačiu, jeigu tu jau nori nuo 9 iki 5 ir stabiliai tiek ir nekitiek ir ten kooperatyvinę tą saugyklį, tai jo tikrai nebus tokį gyvenimą pasirinkus, jisai yra, na, tu turi šiek tiek rizikuoti ir daryti. Įsipareigojimų irgi turbūt gali būti iššūkis, bet tada reikėtų bandyti žmoną ar ten tą visą šeimą. Mes turim puikių pavyzdžių, kur įtraukia ir daro visą tai kartu. Tai va čia vėl grįžtant prie to pirminio klausimo, tai kągi daryti, kad antroji pusė, ką turėtų jinai daryti. Tai mano atveju, tai aš tik tai įsivaizdavau, kad Gedrutė turi kaituoti ir mes kaituojame kartu. Ir dabar netgi vienoje veikloje esame kartu, ne, dirbame. Galbūt susitikimų draugų, bet ką pasilgstu, tai būna daug kelionių, visi čia sako, o kaip čia faina, tu čia pusę metų, ten 8 mėnesius, tai nebūna Lietuvoje, ten šilti kraštai, tas. Bet man būna, aš pasilgstu draugų, pasėdėti, pabendrauti, pabūti to laiko jiems. O šeima tai būna dažnai labai atsivežam pas savim kelionį. Tai mama, brolis mano kaituoja su brolio žmona, tai aš kažkaip dar šeimą matau, jie prasisuka, bet vat, su draugais jau ypač kurie nekaituoja, tai aš jų labai pasilgstu. Taip, tačiau stebint taip pat tavo socialinius tinklus, man susidarė įspūdis, kad tau yra svarbus pilietiškumas, tavo ir gimtadienis tokia Lietuvai gražią dieną. Ką tau pačiam reiškia Lietuva ir ar įsivaizduoji, kad galbūt kažkada nusiesi ne joje? Aš šitą klausimą turbūt labiausiai atsakiau, kai aš buvau baiginėjau mokyklą, aš po to aš važiavau į Angliją padirbti ir aš taip pasilgau Lietuvos, aš taip ją įsimylėjau dar labiau ir labiau. Aš taip norėjau daryti savo veiklą Lietuvoje, nežinau, puoselėti, gerinti, kažko prisidėti prie gerbūvio. Aš visada stengiausi tai kažkiek daryti, kiek aš galėjau. Aš ten krašto apsaugos savanorius ir dabar, vat, pandemijos metu, na, šiek tiek buvom ir
stiprus kartu ir maisto bankė. Man, aš labai myliu Lietuvą. Aš labai labai ją myliu. Ir man yra labai svarbi. Ir gal tik va, tas toks, kad mūsų veikla, aš negaliu ją užsiimti ir ne, visus metus, ne, ir pat iš to gyventi, kas man labai patinka. Tai dėl to atsirado tos užsienis, tos kryptis, kur aš save realizuoju, man patinka. Bet nėra nieko geriau negu vasarą Lietuvoje ir galimybė užsiimti sportu, kalbėti savo gimtąją kalbą, būti ten savo prie gimtosios jūros, ten miškuose ir bendrauti. Tai man yra labai stipru, man Lietuva yra labai daug. Edgarai, visiškai pabaigai noriu paklausti. 2020-ieji tikrai papurtė mūsų visų vertybės ir šiek tiek yra pribojo kelionės. Kaip tau pačiam, ką rinktumės, jeigu galėtum visiškai laimę, tau labiau laisvę, ta galimybė keliauti, ar finansinis patogumas ir saugumas, buvimas, žinojime, ką tikrai veiks rytoj, kad, tarkim, pandemija nenušluos tavo visos veiklos. Kaip pačiam teko pergyventi tą santykį, suvokus, kad viskas yra taip trapu, kur tavo laimė yra labiau laisvė ar saugume šiandien? Jis kaip ir buvo, taip ir liko laisvai. Tai aišku, 20 metai mums buvo labai sunkus, kaip ir visam turizmo sektoriui. Jis buvo tiesiog, mes buvom išjungti ir prisėdom, apsižiūrėjom, kasgi čia bus toliau, nes niekas nebuvo aišku. Nes jūs buvote beprotiškai įsibėgėję. Iš tikrųjų, nuo 19 dar anksčiau jūs tiesiog kosmiškai turėjote daug kelionių ir štai... Taip, ir mes tada, kaip aš sakau, pritupėm, žinai, gavom tokį smūgį, sako šiek tiek prisėsti. Mus ten evokavo, ten ruostė, mus žiūrėjo kaip kažkokius ten, nežinau, labai blogus žmonės, mes gavom tokį kažkokį spaudimą, mus čia nepriėmė, mes ten buvom savo būtą pernomavę, mes važiavom į kintus, šaltą pavasarį ir mes tokie liktai iš to wow į neaišku ką. Ir mes daug kalbėjomės apie tai ir su komanda ir patys, ir mes beveik kiekvienas iš mūsų atsakė, kad mes nieko nesigailim. Ir mes taip ir judėtumėm tai, ką mes darėm, ir mes vėl būsim reikalingi, mums dabar reikia biškį pralaukti, galbūt ten, ir mes pralaukėm, mes turėjom nuostabią vasarą, ir mes vėl supratom, kad mes viską darom teisingai, ir dabar galbūt ruduo vėl buvo, bet su atgimstančiu pasauliu, su grįžtančiu pasauliu, mes vėl jaučiam, kad mes būsim reikalingi, ir galbūt būsim reikalingi dar daugiau, negu buvom prieš tai, tai... Viską palikčiau kaip yra, tik dar patobulinčiau ir pagerinčiau ir judėčiau toliau. Tai, žinok, tikrai taip. Taip, labai labai gerai girdėti ir labai norisi palinkėti tau pačių palankiausių vėjų tavo sparnams ir kad atrastum naujus spotus bei taip pat grįžęs čia su didelė meilė Lietuvai tobulintum ir kurtum vėjo bendruomenę ir stiprintum ją čia. Primenu visiems, kurie klausėte, Edgaras Martinėlis mūsų studijoje viešėjo nuotoliniu būdu, šiuo metu jau jisai pakėlė sparnus ir jo nebėra Lietuvoje, bet galite taip pat pasiekti jo veiklą ir pasidomėti socialiniuose tinkluose, keliautojas, jėgos aitvarų instruktorius bei mokyklos įkūrėjas ir aktyvių kelionių organizatorius. Tad, ką, Edgarai, palinkėkim visiems aktyvumo, nebijoti keliauti, daryti tai saugiai ir kuomet jau laikas ateis ir galėsite jau pasiryšite lipti į vandenį, tą ir padaryti, ar ne, galbūt nuo šio pirmadienio jau, kas čia žino. Ačiū labai, da. Ačiū ir iki kito pirmadienio. Pradėsiu nuo pirmadienio.